Jei vidurvasarį neryje priešais jūs praplauktų baltas kateris, reklamuojantis šaldytuvų ir kitos buitinės technikos nuolaidas, visai tikėtina, jog neigiamos skaičiaus išraiška jums primins viduržiemio orų prognozę. Kateris savo spalva ir forma panašus į šaldytuvą sužadins vaizdinę šalčio patirtį. Bendras praplaukiančio katerio reikšmės ansamblis vasarinį peizažą pavers žieminiu. Prieš tai plūduriavusi tigrinė dėžutė sustos ant ledo ir iš jos iššoks naujametis tigras. Mm.